Labą rytą, išsikraustėm iš savo butuko, namuko, vokiško namo, žodžiu. Ir dabar jau važiuosim į Karlovy Vary. Tai pradžiai tikslas buvo nuvažiuoti į Karlovy Vary, o paskui jau gal vakarop į Loketą miestelį, bet dabar galvoju, kad gal vis dėlto protingiau atvirkščiai padaryti. Pirmiausia važiuojam į Loketą, ten pabūnam ir tada į Karlovy Vary ir ten jau kiek užtruksim, tiek užtruksim. Nu, žodžiu, tokia laisvesnė vis tiek šiandien diena. Tiesiog pasivaikščiojimas. Vat. O kaip pailsėjai? Gimtadieninkė. Gerai pailsėjau. Koks jausmas metais pasenus? Blogiausia buvo, kai buvo lygiai 30, dabar jau. Lengviau. Lengviau jau dabar. Tai vat, tai gerai, važiuojam dabar ieškoti torto Karlovy Varuose ir švęst gimtadienį. Apvaikščiojom Loket miestelį, nu tiksliau čia šita kur pilis yra dalį, tai toks kaip senamiestis atrodo, gražus pastatai, daug grindinių akmenų, ir šiaip ką žinau, ilgai čia veik nelabai yra ką, tai pavaikščiojom, pavalgėm ir dabar bandysim važiuoti į Karlovy Vary. Į tą pilį nebeisim, kur tu norėjai? Ne, gal jau neeisim, nes kažkaip jau biškį tingisi. Tai vat, tai šiaip ką žinau, būnant Karlovy Vary, tai čia atvažiuot gal ir apsimoka, šiek tiek pavaikščiot, bet nežinau, taip jau jeigu vaikščiot, neužeinant tarkim į tą pilį, nu tai kokiai valandai gal čionais galima pabūti, nes daugiau tai čia nelabai ką veikti yra. Nu mes pavalgėm, tai visai skaniai, tai jo, nu pasėdėjom, o daugiau tai ką žinau. Pagaliau angliškas meniu buvo? Pagaliau angliškas meniu, bet angliškai vis tiek nieks nesupranta. Tai žodžiu.
vieni kalba vokiškai, kiti čekiškai, o angliškai vis tiek niekas nekalba. Tai, bet bent jau iš meniu buvo galima išsirinkti. Tai va, gerai, einam toliau. Atvykom į Karlovy Vary, į savo Airbnb kambariuką. Ir šiaip labai fainai. Paskambinom pradžiai, nors ir ėmėm tą variantą, kur tas laisvas atvykimas, kur atvažiuoja randi dėžutę su raktu ir patenki nesusitikęs ten su šeimininku ir panašiai. Bet kai pasiėmėm šitą nakvynę, parašė iš karto žinutę, kad vis dėlto, kai atvyksim, reikės paskambinti ir tada jau darbuotoja nurodys, kur eiti. Tai kai paskambinau šeimininkui, tai jisai kalbėjo angliškai, viskas ok, o kai atvykau, moteris čekiškai. Tai žodžiu, bet vis tiek kažkaip pavyko susišnekėt ir kažkaip, ką žinau, Gerai pavyko, ką tik sako jis. Aha. Jo, ir ta prasme, jinai, aš paklausiau angliškai, rusiškai kalba, jinai sako rusiškai, bet jinai kalbėjo tai ne rusiškai, bet, aš nežinau tiksliai čekų kalbos, bet nežinau, ten daug panašių žodžių matyti yra. Ir iš to, kai jinai pasakojo, aš supratau, kaip jinai pasakojo. Jo, kažkaip, tai... Jo, bet tokia faina moteris ir kažkaip aš čia, kai rinkausi šitą vietą, pasirodė, kad gali būti biškį tolokai iki centro, bet kai jinai čia pasakė, kad iš karto šalia namo laiptai žemyn, tenais iki miesto centro gaunasi minutė eit ir ten tada promenada ir spa ten visokie ir viskas. Tai jo, tai dabar gal truputį čiučiut, porą minučių pailsim ir einam tada ragauti mineralinio vandens. Nes čia yra gal 14 skirtingų mineralinio vandens stotelių, kur galima išbandyti. Žinau, kad yra gazuoto mineralinio vandens, kuris tiesiai iš po žemių gazuotas išteka. Tai tokio yra tekę Gruzijoje ragauti. Tai yra Sakartvele. Ir ten man jisai buvo žiauriai skanus. Tikiuosi, kad čia bus toks pats skanus. Tai bus įdomu pabandyti. O beje, butukas, kuriame apsistojame, tai visai fainas. Čianais toksai vonios kambarys. Čia tokia mini virtuvytė, čia daiktais biškė apirtėm. Moderni buitinė technika. Ir miegamasis. Pradėjom mesti čekiškas naujienas. Ir čekai nenaudojamas, sunaudotas padangas paverčia į akustiniam seneliam. Kokie ekologiški. Kaip fainiai. Tai va. Vakare, kai rašinėjom atsisveikinimo žodį, tai sakiau, kad diena buvo su nuotykiais, bet nepasakiau, kokie tie nuotykiai. Tai šiandien Andrutė nusprendė papasakot, kas per nuotykis buvo. Ja, dabar juokinga, bet tuo metu visai nebuvo juokinga. Man atrodo, kad tik filmavai, kai aš ėjau per tokį siaurą tarpetę ir sakiau, kad man kuprinė net liečias ir ėjau taip atsargiai. Visur už turėklų laikiausi, bet tik nulipau, nežinau kokiu būdu, sugebėjau per laiptų visą, kaip čia pasakyti, tą... Pakopą. Ne pakopą, visas pakopas, visą laiptų ilgį tiesiog nuslysti. Įsivariau gerą mėlynę. Tiesą pasakius, aš jau galvojau, kad leidausi ant užpakalio, nuslydau, galvojau, tikrai kažką susilaužiau. Tik tai atsimenu, matau, kad mano akiniai skrenda ir apačioj buvo kažkokia vokietė ir pačiupo tuos sakinius ir galvoju mane gaudyt. Atsimenu, batas nulėkė tarp akmenų užstrigo ir tik atsimenu tą momentą, kai nuslydau jų pačioj apačioj, tiesiog sustojau. Bet viskas taip greitai vyko, nežinau, sekundžių reikalas. Gal ten buvo taip, kad pačioj pirmoj pakopai tiesiog slystelėjau ir nespėjau dar net paimti turėklų į rankas. Tai gavus taip, kad
slidau per visą ilgį. O ten tie laiptai tai tokie geležiniai padaryti ir status, ir ten jų aukštis, kokie, nežinau, 6-7 metrai gal. Tai aš ten viršui, kai buvau, mačiau taip pendrutė, pralindo pro plyšį ir jau ten turėjo prasidėti kita pakopa ir aš jau nemačiau, tik tais girdžiu, kad kažkas tai lyg nesurikai ir girdžiu, nežinau, keistas slydimo kažkoks, garsas ir nežinau, apmiriau net. Ir girdi, kad slysta ir supranti, kad jau, ne tai, kad paslydo ir bumt kažkas, žinai tada, kad kažkas čia, tiesiog paslydo, parkrito, o čia girdžiu, kad čiuožia ir nežinai, kiek tai truks, nežinai, kas vyksta, persagandau ir aš gaunu. Man taip viskas greit vyko, aš net nežinau, ar aš įsigandau, aš nežinau, ką tuo momentu jaučiu, taip tuščia galvoj buvo, tiesiog atrodo sekundės neužtruko, kol aš ten nuslidau. Bet, dar labai keista jaučiu, kad aptirpo keli pirštai, buvo aptirpę, bet, nežinau, pajudino, atsistojo, viskas gerai. Gal, kai jau kūnas susimušė, žinai, gal, bet kojos visos, nugara, niekur nieko, nei brėžimo, nėra, tai taip gražiai ant užpakalio nuslidau ir tik tai galvoju, šiek tiek sulenktos tos alkūnės ir per alkūnės, tai nudardėjo, bet nežinau, pikčiausia atrodo kiti įeina, ten kažką, nežinau, maivosi, ten skuba. Tikrai atsargiai jau, vis tiek buvau dar ir pavargus, dar po visos dienos, nežinau, nelabai gero buvo, bet, labai įsigandau, kad ko nors nesusilaužiau. Bet viskas baigėsi, kaip pasakyti, dar labai gerai, nes, sakykime... Net laikrodis nesudužo, nei akė, nei telefonas buvo kuprinėj. Ta prasme, tokie daiktai net nesudužo. Vienintelis nuostolis alkūnės. Kurios sugis, man baisiausia, kad nelūžė. Jo, bet aš sakau, jeigu ten tie laiptai pakankamai status ir labai pasisekė, kad tu tiesiog nučiuožei, nes jeigu būtum virtus į priekį, žinai, jeigu kojos pasipina, tada tai būtų blogai labai. Aš grinai slidau, ten koją dėjo, matyt, būna nupružinti tokie slidus ir slysteliu, gal pavargus, buvo kažkur mintis kitur. Vakar tai buvom labai pavargę. Bet man tai, nežinau, kažkas ar nuo šilumos, ar nuo skysčių trūkumo, taip skritai, net tada, kai užlipę buvom, labai spaudė galvą, taip smilkinės vėjas, taip pūstelė atrodo, net suskausta galva. Tai, man atrodo, visą tai susidėjo, nes, vis tiek atsargiai lipu, bet tiesiog tas nuovargis paveikė. Žodžiu, kalnuose būtų reikia labai atsargiems. Bet tokia pirmą kartą tokia patirtis. Dar prieš tai lipant kažkaip pagalvojau, reikia atsargiai, nežinai, kada kas gali atsitikti. Vos net tų minčių ir slystelio, kažkaip, nežinau, dėmesys dingo nuo to lipimo. Kažkur mintis iškeliavo. Ta vokietė kažką dar apačioj pradėjo sakyti, man į koją rodyt, ar į ranką gal matė, kad nusibrozinas, bet ta ranka daug mažiau nusibrozinant, nežinau. Bet ir išsigando, ar mane gaudė. Tik va taip toks, atsimenu, matau čiuožiu, ten smėlis jau apačioj yra toks kaip ir ta pakopa toks. Sustojau ir matau dar, kad jį prieš tai dar man spėjo pagauti akinius. Kažkas iš fantastikos. Svarbu, viskas gerai baigėsi. Bet vau. Jo. Tai vat, tokia ta istorija.
Atėjom prie vieno iš mineralinių vandenų šaltinio ir einu paragauti. Ui, čia karštas. Nežinau, ar galiu iš karto gerti, nes karštas esi labai. Prisėsim kur nors. Na, arba čia kur nors tada. Trumpam bent. Čia tikriausiai iš labai giliaisi. Gal ten nerašė? Gal rašė, nemačiau. Kaip arbata. Tai aš bijau trauk, žinai, pažiūrėsiu, kad jau nekarštas, tai tada. Nors pala, gal aš taip tada, kad neapsipilčiau. Toks, nelabai kas jaučiasi. Kaip virintas vanduo? Kažkokia geležis jaučiasi. Nori paragauti? Tikrai jis nekarštas, arba man biškai. Taip, trauk, bet nekarštas, neapsidegins. Tiesiog trauk per tą. Trauk per tą. Aš čia gersim padariau. Jo, labai geležis jaučiasi. Bet kaip jis pats taip įkaito, bet tikrai ne taip karštas. Jis pradėsiu dabar, matai. Aš per daug daiktų laikų, tai jau. O, dar vienas čia. Žiūrėk, nereikia to garašio. Čia dar nurodytas ir karštas. Pabandysiu truputį ir šitą. Tiesą pasakius, šitą kamerą baisiai keistai juda. Karštas. Na, bet nekarštas, nevertintas. O ten įdomu, kiek buvo. Galėsim plėt, pažiūrėk. Šitas šiek tiek kitas skonio. Kaip? Toks lengvesnis, bet vis dar negazuotas. Mano tikslas rasti gazuotą ir šaltą. O čia yra gazuota? Yra, mačiau, yra, bet neatsimenu. Čia 60 laipsnių. Vis tiek geležis jaučiasi. Tai jo. Daug negalėčiau išgerti. Nu tai jau nereikia daug gerti, biškai, žinai, ten Šiaip nelabai skanu. puodelis į dieną maks gal. Tai mes čia puodelį ir išgersim ragaudami. Per visur. Yra judam. Net nežinau, ar lengvesnis, man irgi čia labai stipriai jaučiasi. Man tai ne taip stipriai, bet Gal tu pratai? gal. Man sunkiausiai šitą gerti, man norisi versti. Šiaudelis. Įsivaizduok, čia yra šiaudelis. Apėjom, nu manau, visus šitos vandens šaltinius. Gal, nebent vaikščiant dar pamatysim. Nu nebent, bet pradžioj buvo iš vis karšti, ten po 50-60 laipsnių. Ir šitas paskutinius, kur atėjom,
Aš 15 numerių pažymėtas. 30 laipsnių. 30 laipsnių. Ir jis gal arčiausiai to, kur jau skanus. Tai Lengvai gazuotas. lengvai, labai lengvai. Tai toks kaip, nežinau, baržomi gal, skonio prilyg. Oi, ne, aš baržomi gertų mėgdavau, tikrai ne. Ne toks? Bet žodžiu, arčiausiai gal to. O vat kur Gruzijoje gėrėm, tai ten bėgo šaltas gazuotas ir stipriau gazuotas buvo. Ir ten, nerealiai skanus. Ten, ta prasme, norėčiau gyventi prie tokio šaltinio. Tai čia, netokie. Bet ar verta aplankyti? Aš manau, gal ir verta praseit, smagu. Įdomu, jo. Kas miestas? Visi vaikšto su tais arbatinukais, nežinau kaip pavadinti, neįprastai niekur kitur nepamatysi. Mineralinukai. Arbatai arbatinukai, o mineralinukai. Kažkas tokio. Tai vat, gerai, einam toliau. Įdomių dalykų ieškoti. Grįžom iš miesto, pavargom, labai aukštą kalną reikėjo užlipti. O tenais šiaip labai gražus miestas, labai gražus. Tai, tikrai verta atvažiuoti aplankyti ir aš galvoju, kad, jis šiaip tiesiog toks, kai kurortinis, tipo miestas skaitosi, tai dėl to čia jį daugiau žmonių atvažiuoja, bet šiaip jisai, labai gražus namai, pastatai visi, tikrai verta atvažiuoti aplankyti, pasivaikščioti. Ir mineraliniai vandenį išragavom, tai skaniausias buvo tas paskutinis, kurį ragavom, bet ir tai nebuvo antiek skanus, kad norėtųsi jo prisipilti. Vat, sakau, lyginant su tuo, kurį Gruzijoje teko gerti, tai ten tai jau super vanduo. O čia tai toks, ką žinau, biškį paragauja ir daugiau nebesinori. Ne? Tikrai taip. Ką tu dar pridurt norėtum? Taip viską pasakė, lygiai tą patį, ką būčiau sakęs, bet gražumas senamiesčio, tai tikrai nesu niekur mačius. Jo, tai vat. Tai, tada viskas. Einam ilsėtis. Uždarom dieną ir einam ilsėtis. Sakai, kad bus lengva diena, bet tikrai nebuvo lengva. Na jau. Turėjo būti poilsinė diena, bet... Tai ir gavus poilsinė, reikėjo lipti į uolas. Į uolas ne, bet vis tiek pavargom. Labai, kai Lietuvoje gal dabar taip šalta. Tai kad jau gal dabar nebe. Dar šalta. Su tėvais kalbėjau, sakė, kad ten vėjai didžiausi medžius lenkia, tai taip atvažiavus iškart karštą, atrodo jau. Organizmas dar nepasiruošia. Tai vat, dabar rytoj, šiaip irgi neturėtų būti intensyvi diena. Važiuosim į ten kažkokį, jau vėl į Vokietiją grįšim į Himalajų parką kažkokį. Tada aplankysim Valhalą ir į Regensburgą. Ten jau turėtume nakvoti, šiaip dar Airbnb nepatvirtino mūsų nakvynės, tai nežinau, gal reiks ten paskui perplanuoti, bet vis tiek kažkur. Blogiausiu atveju koks kempingas, nes ir palapinę turim pasiėmę. Bet žodžiu, planas ten ir diena turėtų nebūti intensyvi. Po parką pasivaikščioti, po Valhalos. Žodžiu, bet paskui darbas biškai tokių, kaip pasakyti, galvoju, intensyvių dienų gal ir nebebus. Tiesiog tokie pasivaikščiojimai. Mes vaikščioti mėgstam, bet čia kažkaip viskas taip vargina. Nes karšta. Tas ir aš sakau, kad labai karšta. Jo, labai karšta, nes... Atrodo, kad nemažai virš 20 000 žingsnių vakar nuėjom.
kojas man bent jau visai nesijautė, bet šiaip gal nuo to karščio tai kojas visai nepavargo. Kiekvieną dieną apie 30 kažkas karšta, ten 2,8, 2,9, 30 tai labai karšta. Nu tai tas ir vargina. Tai vat, gerai, tai uždarom dieną ir einam ilsėtis.